Radio stotis FM99. Man patinka. Tikrai įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radio stoties FM99 rubrikoje Pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Sveiki, bičiuliai. Na štai, studijoje nuskambėjo retai skambantis mūsų eteryje gyvai instrumentas, tai banjo ir šiandien mūsų studijoje Bonny Jack. Hello. Hello everybody. Thanks for having me here. Sveiki visi, dėkui, kad mane priėmėte. Na, iš tikrųjų, šiandien mūsų studijoje žmogus, grupė, taip galima pavadinti, angliškas terminas yra gerai žinomas, one man band, ir štai iš tikrųjų Bonny Jack arba žinomas Matteo Senese, italų muzikantas, atkeliavo šiandien į Alytų. Pirmas klausimas labai paprastas. Aš norėčiau paklausti, kada tave užkabino bliuzas? Nes tai, ką mes girdėjome, tai vis dėlto bliuzas, tebūnė skambant su banjo. When did you start? Na štai, kol mūsų kolega Nojus išvers. Okay. I started listening blues when I was like young, like a teenager, because my uncle had some records, some vinyl at home. Aš pradėjau domėtis bliuzu, kai buvau paauglys, nes mano dėdė turėjo vinilinių plokštelių namie. And I really like the guitar styles. It's something very fun to play with guitar, the blues.
Ir man labai patiko gitaros stilius, nes bliuzą groti gitarą yra labai smagu. Yeah, and also it's because I mean blues is something that is more than music. I like the history, the culture. It's like a religion, so it's something important. Ir man bliuzas, apskritai bliuzas yra daugiau negu muzika, tai kultūra, tai istorija, man tai yra beveik kaip religija. Mateo, aš tik tai trumpai norėčiau paklausti, aš irgi labai mėgstu bliuzą, aš norėčiau paklausti, ar iš tikrųjų bliuzą gali groti tik tas žmogus, kuris po savaitgalio kišenėje neturi nei vieno skatiko, jį paliko paskutinė jo moteris ir jam beliko tik gitara arba bandžo. Na štai dabar mes mūsų svečiui pabandysime išversti šį posakį, ar iš tikrųjų bliuzo muzikantas tai yra liūdesio ir galbūt skausmo dainius, o galbūt visiškai ne, net bliuzas gali būti visiškai kitoks. Yeah, there is this wonderful interview to Bonny Jack, which is a very famous American bluesman. Yra vienas žymus interviu su Bonny Jack, labai žymiu amerikiečių bliuzo muzikantu. So he said one of the best thing in the world. He said blues is not like being black. It's not about the color of the skin. Ir jis pasakė labai svarbų dalyką, bliuzas yra ne apie odos spalvą, nes pats muzikantas buvo juodaodis. And he said, okay, do you add something bad in your life? If it's yes, you can play the blues. If it's not, it will in the future for sure. Ir jis pasakė, kad ar kas nors blogo yra atsitikę tavo gyvenime, jei taip, tada tu gali groti bliuzą, jei dar neatsitiko, tai atsitiks. Tai štai, kas atsitiko Mateo gyvenime, juk jis vis dar su bliuzu? What happened in your own life that you are still playing blues, still interested in it? Well, like things happens, bad things or good things, but like there is always a good reason to play the blues. Įvyksta įvairūs dalykai, įvyksta ir gerų dalykų, ir blogų dalykų, bet vis tiek visada yra priežasčių groti bliuzui. Mateo, dar vienas klausimas. Kodėl tu esi vis dėlto one man band? Ar vis dėlto tau yra tekę per savo karjerą groti su įvairiom grupėm? Žinau, kad nemažai laiko praleidai Sietle, Grandžio sostinėje, Jungtinės Amerikos valstijose, bet vis dėlto tu dabar turuoji vienas, one man band. Tai ar turi grupę ir kada smagiau groti? Ar tada, kai tu su gitara ir bandžo vienas prieš auditoriją, prieš savo klausytojus, ar vis dėlto, kai šalia tavęs yra kolegos, kurie groja taip pat groja bliuzą? Na štai, Mateo iš tikrųjų vakar surengė koncertą Alytuje, 3A studijoje 10-metį švenčiančioje studijoje. Na ir be jokios abejonės visada įdomu pakalbinti žmonės, kurie atkeliauja į mūsų miestą. Okay, so I had band before. I played with other people, but getting old, it's more complicated to go on tour with people because everyone has his own life. So it's hard to say like let's go tour for 3 months or 2 months. Taigi, aš grojau grupėje anksčiau, tačiau kai sensti, tokie dalykai kaip turavimas tampa daug sunkesni, nes daug sunkiau yra suderinti su kitais, kad reikia važiuoti į turą 2 ar 3 mėnesiams. So then we had the lockdown in Italy, so I was stuck in the house like by myself, so I had time, so I started like practicing with the kick drum and the snare, guitar, and I made these 2 albums. And now, okay, yeah. So, tai yra, kai Italijoje buvo karantinas, aš buvau, vienas namie, tiesiog įstrigęs, tada aš pradėjau, treniruotis su bosiniu būgnu, su solinuku ir taip vienas įrašiau 2 albumus. But I'm having really a lot of fun, and it's very interesting to travel by myself, like in Italy and Europe. Like I'm driving, I'm playing music. It's just me and myself, and it's quite interesting. Bet man groti vienam yra labai smagu, nes man keliauti vienam yra labai smagu, įdomu, aš viską darau vienas, važiuoju vienas, vairuoju vienas ir tai
tokia įdomi patirtis. Na, o dabar kalbant galbūt apie itališkos muzikos sceną, ilgą laiką mano bendramžiai įsivaizdavo, kad visa Italija tai tik tai vienas Sanremo festivalis, štai atsirado prieš metus Maneskin, kurie įrodė, kad italai gali groti ir kietesnę muziką. Tai aš galvoju, kad Mateo, norėčiau paklausti, kokiagi ta dabar yra Italijos muzikos scena, nes amplitudė labai plati, nuo Sanremo iki Maneskin. Iš tikrųjų įdomu, nes daugelis, ko gero, vyresnės kartos itališkos muzikos gerbėjų prisimena 8-9 metį, kai italų pop muzika skambėjo visoje Europoje. Okay, we have like a big situation about music, and there is like, the Sanremo is like the very mainstream. That's now is kind of indie pop music. Taigi Italijoje dabar gana įdomi situacija su muzika, tai Sanremo festivalis, kuris anksčiau buvo labai popsinis, labai populiarus, dabar yra labiau indie pop festivalis. And we have like a lot of trap music. Taip pat Italijoje labai populiari trap stiliaus muzika. And on the other side, there are Maneskin that now are like conquering all the world. O kitoje pusėje yra Maneskin, kurie yra užkariavę visą pasaulį. But then there is the most interesting part for me is the underground, because we have a lot of like very cool underground music from like punk rock, but also a lot of like very beautiful and talented blues musicians. Bet man įdomiausia yra pogrindinė muzikos scena. Mes turime labai daug punk roko, bet taip pat yra labai gerų muzikantų, kuriančių gražią muziką, kurie groja bliuzą. Yeah. Kelionė į Ameriką, ar ne? Kiek iš tikrųjų, norint groti bliuzą, vienas gerai žinomas Lietuvos muzikantas sako, norint pajusti tą tikrą bliuzo dvasią, reikia būtinai apsilankyti Misisipės deltoje. Ar iš tikrųjų, norint pajusti bliuzo dvasią, tu turi atsirasti jos gimtinėje, ten, anapus Atlanto? Nes man taip atrodo, kad galima versti, o aš toliau pratęsiu mūsų pokalbį, kad bliuzo muzikantai be jokios abejonės, jiems galbūt ne visada reikia būti ten, Misisipės deltoje, kad pagauti tą bliuzo dvasią, o tai yra visada gyva muzika, kuri reikalauja labai, mano nuomonę, stipraus grįžtamojo ryšio. When I was in US, actually I was living in Seattle, which is not like famous for blues, but of course I had the chance to listen some very cool musician from there. Na, kai aš gyvenau Jungtinėse Amerikos valstijose, aš gyvenau Sietle, kas nėra didelė, ten nėra populiarus bliuzas, bet aš turėjau šansą išgirsti labai įdomių ir gerų muzikantų. But it was really important how they think about music, how they approach to like make original music. Bet man buvo labai svarbu sužinoti jų požiūrį į muziką, kaip jie prieina prie originalios muzikos kūrybos. So hopefully next year I would love to go tour in the like south, like in the blues area, like to go there and play American music for American people as an Italian. It would be weird, but kitais metais viliuosi nuvykti į Ameriką, tik šį kartą jau į pietinę dalį, į bliuzo vietas ir groti amerikietišką muziką amerikiečiams, pats būdamas italas. Ok. Mateo, dar vienas klausimas. Gyvename neramiais laikais ir be jokios abejonės muzikantas irgi yra žmogus, kuris negali atsiriboti nuo to, kas vyksta pasaulyje. Kaip tau svarbu tai ir ar tai netrukdo tavo turams, netrukdo tavo kelionėms, ypatingai šiais metais, kai po 2 metų pandemijos mes vėl jaučiame tam tikrą įtampą Europoje. Tai nes visada, ko gero, svarbu, išties keliaudami muzikantai, grodami įvairiose šalyse. Štai Mateo vienintelį koncertą surengė Alytuje, rytoj laukia Lenkija, vėliau Austrija ir jis toliau turuoja su savo muzika, keliaudamas ir dalindamasis su savo klausytojais. Bet realus gyvenimas irgi. So yes, the pandemic pretty much destroyed all the tour, and like I have a lot of friends that were touring, they had to stop and go back home. It was like hard, but Kalbant apie pandemiją, tai sugadino visus mano planus, visus studus ir aš taip pat draugų, kuriem atsitiko tas pats ir jie iš studijų turėjo tiesiog grįžti namo. Yeah, but
I mean, like as a musician, I was being home and recording music. And people had very drama and big problems. So I don't feel that I want to complain about the pandemic situation. I mean, it was hard for everybody. So I'm lucky that I'm here. I had a chance to play music, to write music. So. Na ir per pandemiją aš tiesiog kūriau muziką ir aš nelabai galiu skųstis, kai kitiems žmonėms buvo daug sunkiau. Aš man pasisekė, kad turėjau šansą groti ir kurti muziką. And yeah, now that the world is like restarting, we are having like a bigger problem. And the question is like, so what's the next? It's like not even about music or about my job, because it's not important. At this point, it's not important what I do or what I sing. It's like life and like countries, it's culture, everything. So it's like we're living like hard times. Na dabar, kai jau pandemija baigėsi, dabar pasauliui iškilo dar didesnė problema, nieks nežino, kaip bus. Tad manau, kad tai mano muzika ir mano kūrybas palyginus tuo yra visiškai nesvarbi. Ir tiesiog pažiūrėsime, kaip bus. Be jokios abejonės, bet Mateo, muzika tai yra ta kalba, kuriai nereikia vertėjo. Ir štai kalbėdami su tavim, mes naudojamės vertėjo paslaugomis, nojaus paslaugomis, bet kai skamba muzika, nesvarbu kokio žanro, jeigu ji yra gera, tada vertėjo nereikia. Ir tu ją jauti savo sielą, tu jauti savo širdimi. Ar iš ties, tavo nuomonė, muzika gali mūsų suartinti, nesvarbu, įvairių kultūrų, įvairių kraštų žmonės, bet kai skamba muzika, mes tampame vieningesni, mes geriau galbūt suprantame vieni kitus. Na, aš tikiuosi, kad iš ties, bent jau man taip atrodo, kad muzika yra ta universali kalba, nesvarbu kokio žanro muzika atlikėjai grotų, jie iš ties, tuo metu, kai yra scenoje ir kai yra žiūrovai, muzika yra ta universali kalba, kuri gali mums padėti suprasti. Yeah, I mean, the fact that music put people together is something that it's sure. It's like it's sure that it's like that, yeah. Na, žinoma, taip, muzika su žmonėmis tikrai gali tai padaryti. Yeah, I just played in a school and there were these little kids. I was playing a couple of like very old blues songs, but like fast, like in a rock and roll way. Aš ką tik buvau mokykloje, kur buvo labai daug mažų vaikų ir aš grojau kelis senas bliuzo dainas, bet labai greitai, rock and roll stiliumi. Yeah, and they were just dancing, even if they don't understand the lyrics. They were not born, well, I was not born when that song was written, so it's like something that go. And I was talking with the teachers, like music, the rock and roll is something that just you want to dance and be happy, enjoy it. Ir tie vaikai, nesvarbu, kad jie nesuprato žodžių, ir jie tikrai nebuvo gimę, kai ta daina buvo sukurta, bet jie vis tiek šoko. Ir aš kalbėjau su mokytojomis, kad rock and rollas yra tokia muzika, kuri tiesiog priverčia šokti ir linksmintis. Ok, na ir dar vienas klausimas. Matteo Senese, bet muzikos scenoje tu esi Bonny Jack. Kodėl Bonny ir kodėl Jack? Galbūt trumpai galėjai atskleisti savo muzikinio pseudonimo gimimą. Kodėl būtent tokį vardą pasirinkai? Nes tai irgi yra įdomu. Na štai, pabandysime dabar įsiaiškinti, nes iš tikrųjų... Okay, so since I was a little kid, I always loved the pirates history, like pirates characters, like the cartoons. So I have my Lego. Do you know Lego? Yeah. The Lego pirates. Tai nuo pat vaikystės mane labai domino piratų istorija ir aš dažnai žaisdavau su piratų Lego. So there was this, like in the history of pirates, there is this couple, like husband and wife, was like Jack Rackham and Han Bonny. So I put the name together, make Bonny Jack, because it sounds cool. Taigi, piratų istorijoje yra tokia piratų pora, vyras ir žmona Anna Bonny ir Jackas Rackhamas. Ir, aš tiesiog tuos vardus sujungiau ir jie skamba gerai. Taip, iš tikrųjų, Bonny Jack skamba labai gerai. Aš tikiuosi, kad gerai skamba ir Bonny Jack gitara, kurią netrukus mes išgirsime. Aš noriu jį paprašyti paimti į rankas gitarą, nes šiandien jis į studiją atkeliavo
grojo ne su vienu instrumentu. One Man Band tai yra iš tikrųjų universalūs muzikantai, kurie tuo pat metu groja ir gitara, ir bandžo, ir mušamaisiais instrumentais. Ir ką mes dabar išgirsime, kokį kūrinį sugros šiandien mūsų svečias studijoje. Ir įdomu, nes pirmasis kūrinys tai buvo OK. So the song is called Dr. Jenny and Mr. Gale. Dainos pavadinimas yra daktarė Jenny ir ponas Gailas. Yeah, and I had the idea from an interview of the actress Jennifer Lawrence. Ir man šios dainos idėja kilo iš interviu, kurį klausiau su aktorė Jennifer Lawrence. Because she said that when she's in vacation and she drinks rum, she had this weird alter ego that comes out, and she named her alter ego Gale. So I made the song like the dark side and the light side. Taigi ir aktorė kalbėjo, kad kai atostogauja ir išgeria daug romo, atsiranda kaip kitas žmogus, kuriam jį davė vardą Gailas. Okay, Bonny Jack. Can smile nicely sitting on my couch, wear high heels and an impeccable dress. I can be the sweetest person in the house, but once in a while need to jump into the dark side. And here he comes, a monster. It dives in my head and destroys everything on its way. It swims in my mind, blows everything away. He gets in my head and destroys everything on its way. It swims in my mind and blows everything away. I don't know if there is something wrong with me. I'm not sure I'm 100% right. I can be the sweetest person in the whole world, but once in a while need to jump into the dark side. And here it comes, a monster. It dives in my head and destroys everything on its way. It swims in my mind and blows everything away. He gets in my head and destroys everything on its way. It swims in my mind and blows everything away. If there is rum, here he comes. If there is rum, here he comes. If there is rum, he gets in my head and destroys everything on his way. It swims in my mind and blows everything away. He gets in my head and destroys everything on his way. It swims in my mind and blows everything away. Bonny Jack šiandien viešėjo radio stoties FM99 eteryje mūsų pokalbio rubrikoje. Tikri įspūdžiai ir nuoširdūs žmonės. Radio stoties FM99 rubrikoje Pokalbiai, prie mikrofono